Treneri, tai sveikinam su pergalė ir rezultatyviausias rungtynės ir didžiausių skirtumų. Ir vėl nuskriudė tą pačią komandą. Pasaulio pieno žvaigždės, trejas rungtynės. Ar žinojot, kad varžovai žais tik septynės, ar turėjot kitą planą? Jo, žinojom, kad Pasvalys žais nepilnos rotacijos. Jau jie rungtynėse su Alytuje turėjo nepilną rotaciją. Pamatėm šiandien, kad Kuksiko nėra, bet nu, čia yra jų problemos. Mes sprendėme savo. Manau, kad šiandien labai žaidėjo paėmė tas rungtynės rimtai. Vis tiek mums talikė LKL'as dabar šiam sezonui ir koncentruojame šiandien. Tai yra geriausiai manoma treniruotė. Labai geri skaičiai, 31 asistas, 7 prarasti kamuoliai. Visi žaidėjai dalinosi šiandien kamuoliu, visi 8 žaidėjai dvigubose numeriuose. Evaldui 2 taškų pritruko, bet esmė, kad ir gynyboje dar šiandien pasibandėm nemažai skirtingų sistemų, kad duot biškį varžom tų namų darbų. Ir patiem kažką pasibandyti ir ką. Sveikinam žaidėjus, organizaciją ir fanus. Šiandien gal nesusirinko pilnai, bet atidirbo. Ir laukiam jų šeštadienį vėl pilnos salės. Adui Šimoniui nesuteikė progos. Adas su mumis gal mėnesį nesitreniruoja. Jisai žaidžia play-offus dabar nacionaliniai lygoj. Ir Adą šiandien pasikvietėm tik dėl to, kad būtume 10 žmonių registruotume. Nes Markusui davėm poilsio. Taip pat ir Margo davėm poilsio. Tai dėl to mes jau ir nežaidėm, nes jis dabar nuo mūsų šiek tiek yra nutolęs, susikoncentravęs į ryto antrą komandą. Kai tenai sezonas baigsis, tada jisai grįš pilnu pajėgum pas mus. Kaip Gorgiamas jums atrodo, kaip jis įvažiuoja? Iš toli pataikė šiandien, ir stogą uždėjo, ir iš pokrepšio, ir baudas susimėtė? Visų pirma, Justinas mums kelia treniruočių, pradėkim nuo treniruočių, treniruočių lygį kelia ir energiją kelia ir tas mums visų pirma iš jo, tai yra didžiulė pagalba iš jo. O polime, gynyboje, rungtynėse, kiekvienose suli, kiekvienom rungtynėm, mažais žingsniukais, bet jisai irgi mums padeda daugiau ir daugiau. Aukšto lygio, aukštos klasės žaidėjas ir tikim jo ir žinom, kad bus dar geriau. Bet svarbiausia, kad jisai duoda mums to fiziškumo, kažkokių veiksmų antrame aukšte, kažkiek tų kitokių spalvų. Grįžtant prie čempionų lygos, ten kokios komandas mes matydavom čia šitoje arenoje ir kokios va dabar jums liko? Ar ką darydavot su tom kietom vadinamom komandom? Pritaikot kažką dabar žaisdami va čia va, su LKL likusiam komandom, ypač su turnyro lentelės outsideriais? Jaučiat, kad iš to turnyro pasiėmėt gerą tokį bagažą, gerą įdirbį ten pasidarėt? Jaučiam, kad tikrai paaugom, tiek treneriai, tiek žaidėjai iš to turnyro, ypač iš pamokų, kurias minėjau konferencijose. Ir aišku, kažką naudojam, kažko matom, kad jau neveikia, tai kažkur ir naujovį ieškom, eksperimentuojam kažkiek, gal nelaikas tą kovo mėnesį eksperimentuot, bet visą laiką mums treneriams ir pačiai komandai žaidėjams norisi geriau, mes negalime tokias rungtynės eiti su mintimi, kaip nors laimėsime. Mes turime eiti su mintimi, kad mes turim tobulėt, mes turim gerinti įgūdžius, gerinti komunikaciją, gerbti fanus, gerbti patį save. Ir varžovus. Ir varžovus, be abejo. Tai nesvarbu, čia prieš ką žaisim. Pasvalys nėra tokia silpna komanda, bet tiesiog jiems dabar nesiseka su rotacija, su sveikatos problemom, su traumom ir ką darysi. Bet mes turim spręsti savas problemas, jų turim nemažai ir stengiamės tą daryti kiekvieną dieną. Su Utena, balandžio 1, žaidžiat jau ir Margiris bus, ir Markusas bus. Markusas 100%, Margerį bandysim penktadienį jau pajungti treniruotės ir žiūrėsim, kaip viskas jam sekasi ir jeigu viskas tvarkoja, jeigu visa treniruotė iš atidirbs su mumis, tada aišku, žaidžiam į šeštadienį, nes jo ar labai reikės. Trenerį pralaimėt 3 kartą, Vilniaus rytų turbūt su šeritėjusio sudėtimi nebuvo daug vilčių laimėt. Ar ką galėjot išspaudyti, ar buvo galima pralaimėti šiek tiek mažiau? Žinau, ką mes išspaudėm. Manau, aš čia sakau žaidėjom. Šioje situacijoje kažkokius priekaištus reikšti nereikėtų. Gal gavo pasireikšti daugiau kuriesinių, mažiau žaizdų. Nu, o šiaip, ką mes apie žaidimą, tai vienas neatsirinkame
žmonių ant greitų atakų ir Rytas labai gerai, jau sutikite patys, kad labai gerai pataikė visos pozicijos, aišku, jie laisvą žaidimą, žinote, rungtynių pabaigą, koks bus rezultatas, žaidė atsipalaidavę, nu, šiaip, čia sunku net ką akcentuoti prie tokių rungtynių. Nu, bet Polime beveik susimėtot savo vidurkį. Taip, Polime, žinome, mes Polime sugriūdavom ir gaudavom greitus, kaip mes neturėjom pozicijų, nes žaidėm kaip be penkto iš vis, arba be penkto, be pirmo, aišku, ta žaidimas neina tiek protinga, arba kažkiek tai, aišku, pavargo ten, tos kokybės nebuvo, nu, bet šiaip turėjom ir laisvų metimų, turėjom ir neapgalvotų metimų skuboto, ko jau prašiau, kad šiandien nedaryt, bet kai šiek tiek žmonėms pavargai, aišku, netaip masto. Taip, Alenas iki didžiosios pertraukos metė, paskui, mačiau, prikaištavot jam, mes, gal per daug metė, per greit metė, gal ilgiau su kamuoliu. Jis, tai akcentavom šiandien, kad mums tai skubė tikrai nėra kur, nes jei pramesim, mes neturim ten kažkokios ūgio persvaros po krepšių, kad pakovotumėm. Ir bus skubotas metimas, gausim greitą polimą, taip ir būdavo daugumoje kartų. Kai neskubėjom, kamuolį žaisdavom, aišku, nebaigdavom kartais tuo atako, gal logiškai nebaigdavom, bet tas žaidimas nebuvo skubotas. Martynas Arlauskas 16 minučių sužaidė 5 taškai, kaip jo pasirodymo vertintumėt? Kaip ir visų, nu, normaliai, aš nenoriu nei išskirti kažko, tai nei nieko, nu, visi žaidė geriai, supraskite, kad kiti žaidėjai atsikėlė iš lygos patalo, žaidžia, nu, ką aš šioje situacijoje galiu pasakyti, kiek kas galėjo, tiek tas kovojo. Artimiausios rungtynės balandžio 3 numatytos su Šiauliais. Taip. Ko bus situacija, turėsit sudėti pilnesnę ar vėl reiks? Nu, aš nežinau dabar, kur balandžio 3. Nu, čia kelios dienelės, nu ką čia? Nu, tai kelios dienelės, gali dar kas nors susirgti, bet gali ir pasveikti kažkas, tai tikėmės, kad pasveiks ir bus geriau.